Ir tave pagalba atvyksta dabar čia į Žilvičio stovyklą. O! Įvyko kažkas baisaus, Tomai, nušvies situaciją. Aferna. Čia, prieš išėjimą prie jūros, šernas va tas va, Arnas. Šernai! Mes iš šerno vadiname. Jis padėjo raktą ant palangės ir skriškiai uždarė langą. Užtrenkė langą. Mes grįžome ir jie bando atidaryti, žiūri, langas susidaręs, nu ir neatsidaro, viskas, laužėm langus. Gerai, kviečiame meistrą, meistras, kaip vyksta gelbėjimo operacija? Na, tiesiog, kaip ir visur braunantis į svetimus namus, tiesiog yra išimamas langas. Feilas. Na, jeigu langas yra... Štai šitai prastai pagamintas, vat, galite to pafilmuoti šitokios va, medžio pagaliukai, tai yra labai nesunku juos išlupti tiesiog ir pakliūti vidun. Vidaip, kalbate taip, lyg pats būtumėt įgudęs vagis? Na, matote, aš nesu vagis, tačiau labai mėgdavau tas panelės įsibrauti, kai jos būdavo užsirakinusios. Tai, vidas išima langą, atrodo, kad... Arba šernas lys. Šernai lysto. Vidas šiandien gaus daug bulkučių iš vaikų. Ir gaus daug pinigų. Ar čia nėra rakto? Nepasiūrėjau. Nesilūštų. Štai taip, gelbėjimo operacija atrodo baigęs, raktas yra įsėkminga. Ačiū.